2022 metų Alytaus rajono garbės piliečių po mirties paskelbus Kazimierą Sventicką, ši iškelė asmenybė buvo prisiminta ir savo Rumbonių švenčiausios trejybės bažnyčioje. Buvo aukojamos šventos mišios bei aplankytas jo kapas. Jo džiausmai įdėjonės, jis visuomet stengiasi, kad tas tikrasis gimtinės laukų grožis ir dangaus mylynė išliktų kartų kartoms. Ačiū visiems chorui, ačiū seniūnui Kęstučiui, čia visiems tiesiog.